important win for us. We played very slow in first half. We didn't make our shots, and despite it, we play bad defense. It must be opposite. But in second half, in the beginning, we raised our level energy of energy in defense. We're still missing the shots, but in the one moment we start making it, and I think that we deserve that win. Pirmoje dalyje rungtyniavome lėtai, šiek tiek gynyboje strigome ir polime nekrito metimai. Po pertraukos padidinom agresiją gynyboje ir metimai toliau nekrito, bet kažkurio metu pramušė ir atitrūkome. Questions? Vienas iš rungtynių plano dalis buvo labai aktyviai gintis prieš varžovą veteraną Mirkovičių pagrindinį žaidėją. Is the one of the plan was to play aggressive defense against Mirkovic? Yes, of course, it's obviously that he knows how to play basketball, but he's not the same player when he play under the pressure or if you let him play free. Klausimas buvo, ar plano dalis buvo spausti Mirkovičių, treneris sako, žinoma, tai yra geras žaidėjas ir jis rungtyniavo visiškai skirtingai, kai jam suteikiama laisvė ir kai jis yra prižiūrimas labai agresyviai. We will see, for sure he will be out sometimes, and at Monday we will know more info, and after those info we will try to react. Klausimas buvo apie Pauliaus Valinsko traumą, treneris sako, taip, jis praleis kažkiek laiko, bet laukiam pirmadienį, atliks tyrimus ir tada žiūrėsim, kokios bus medikų išvados. Labas vakaras, nu ką, atsiprašom žiūrovų už tą antrą pusę, tikrai ne po šio krepšinio ir tiesiog pirmą pusę tikrai mes ką atidavėm Lietkabeliui atkovotus kamuolius polime, tai mes sugebėjom patys kažkiek tai atsakyti į tai ir tas polimas mus laikė rungtynėse, bet kai antroj pusėj negalėjom nei užpulti ir tada trečio kėlinio tą patį pradžią, kai leidi, nežinau kiek tiksliai nenoriu prisimeluoti, atakų iš eilės nubėgti iš greitos eilutės ir sumesti ar du prieš vieną, ar netgi viens prieš nulį gynėjų įmeta tau iš pokrepšio ir paleidom visiškai trečią kėlinį ir sakau, labai, labai neskani antrą pusę. Tiek. Lietkabelis stengiasi ten dusinti jūsų Mirkovičių pagrindinį žaidėją. Ar gal jis pavargo antroje pusėje tokios atakos jau buvo nelabai sklandžios? Gal. Šikšnių šiandien buvo kaip nesavas, gal jis negalavo? Gal, gerai, ne, nu, kaip komanda žaidė antroji pusėje, apie ką mes galime, apie individualius dalykus šnekėti. Komanda įmeta per trečią kėlinį 6 taškus, tai apie čia Mirkovičių, Šikšnių ar Manigatą, tragedija. Nu, jeigu tu nesugebi po krepšio susimesti 9-10 minimum metimų, būdamas didelis žmogus po skylę nesugebi susimesti, tai apie ką mes galim kalbėti ten, apie takos ilgumą ir ten negalavimą. Ne, visa komanda, negaliu sakau, tie žaidėjai net kur statistiškai geriau, ta prasme, nepatempė tiek, nepakėlė komandos trečiam kėlinį tiek, kiek reikėtų. Ir sakau, tas toksai, tas bendras komandinis, čia tikrai ne Branko, ne Arvidas, ar ten ne dar kažkas, tai dėl to kaltas, tai mūsų pačios komandos veidas su Bliušku. Trečiam kėlį, atrodo, Lietkabelio ir gynyba buvo daug agresyvesnė nei per pirmus du kėlinius, taip? Ar daugiau dėl jūsų kalties atsitiko? Ne, čia būdų dalykai, aš manau, kažkiek suagresyvėjo gynyba, bet jinai buvo lygiai taip pat agresyvi ir pirmam kėlinį, bet mes sugebėjom prisitaikyti prie to ir atradom vaistų. Ir kitas dalykas, nu, įmesk į krepšį, nu, tikrai, ar Lietkabelis gynėsi idealiai trečią kėlinį? Ne. Bet sakau, vėl nenoriu be peržiūros pasakyti, bet tikrai 4-5 kartus trečiam kėlinį vien iš pokrepšio prametėm, baudų turbūt 6 prametėm, nu tai tu 7, va. Tai ta prasme, tai va, nu, kaip gali, iš toli nepataikai, iš pokrepšio nepataikai, o kadangi tu nepataikai, nu vėlgi, Lietkabelis per pirmą pusę irgi įmėtė 38 taškus, tai gynyba nebuvo bloga, bet kai tu trečiam kėlinį leidi iš eilutę, sakau, mes, nu, nėra variantų krepšinė laimėti, kai tu negali nei pats įmesti iš pokrepšio ir dar leidi, aišku, nubėgti varžovai.
šiandien gynyboje, bet beveik visą laiką keitėtės gydamaisiais, net su Amigo irgi buvo momentų, kai keitėtės, buvo toks planas, kad... Čia jau tik tai ketvirtam kelinimės, paskutintom minutėm keitėmės gynamaisiais, 3,5 kėlinio mes nesigynėm.